Tęsdami kelionių ciklą Keliauk, pamatyk, pažink, šiandien leidžiamės į dar vieną pažintinę išvyką, būtent vykstame į Daugpilį. Kaip visuomet tikimės patirti kažką naujo, praturtinti savo žinias ir dar labiau praplėsti supratimą apie mus supantį pasaulį. Čia mūsų laukia ne tik nauji įspūdžiai, taip tikimės, bet ir galimybė geriau pažinti miesto istoriją bei aplankyti įspūdingą, vienintelė Rytų Europoje beveik be pakitimų išlikusią XIX amžiaus pradžios tvirtovę. Taip, šiandien yra šeštadienis, kovo 14 diena, puikus savaitgalis ir mes lankomės Daugpilyje, o tiksliau ketiname apžiūrėti Daugpilio tvirtovę. Tai XIX amžiaus pradžios didžiulis įtvirtinimas, iš tiesų tvirtovė, ir praktiškai vienintelė gerai išsilaikiusi iki šių dienų to laikotarpio Rytų Europoje tvirtovė. Daugybė fortifikacinių tvirtinimų, visa teritorija išsidėsčiusi maždaug 150 hektarų plote abiejose Dauguvos upės pusėse. Ir 1942 metais šitą vietovę buvo užėmęs Vermachto kariuomenė, aišku, buvo įvairūs taip pat belaisvių lageriai, stovyklos, ir daug visokių kitokių dalykų ši tvirtovė patyrė. Žinoma, šiuo metu čia yra iš tikrųjų didžiulis kompleksas, yra įvairios įdomios lankytinos vietos, galima apžiūrėti, tikrai daug sužinoti ir daug pamatyti. Mes tą pasitengsime padaryti ir, žinoma, šį bei tą papasakoti apie šią Daugpilio tvirtovę. Taigi, einame link tvirtovės, būtent tvirtovės pagrindiniai vartai yra nuo Dauguvos upės pusės, vadinami Nikolajaus vartais. Jie buvo vienas svarbiausių įėjimų į tvirtovę ir atliko ne tik reprezentacinę, bet ir strateginę funkciją. Per šios vartus patekdavo, žinoma, pagrindiniai keliai, jungė tvirtovę su upe, kas be abejo buvo svarbus transporto ir tiekimo kelias. Kaip ir matėme, šie vartai pasižymė monumentalia klasicistinė architektūra, masyvūs mūrai, arkinis įvažiavimas ir simetriška kompozicija, kaip tik ir atspindi XIX amžiaus pradžios karinės architektūros principus. Virš vartų anksčiau buvo rengti, žinoma, gynybiniai elementai bei stebėjimo vietos, tai leido kontroliuoti įėjimą ir užtikrinti saugumą. Ir šiandien, žinoma, vartai yra tikrai vienas įspūdingiausių tvirtovės akcentų, tai tarsi simboliniai vartai į praeitį, per kuriuos galima patekti į autentiškai išlikusį karinį kompleksą ir pajusti to laikotarpio atmosferą. Tvirtovė buvo statyta nuo 1810 iki 1878 metų Dinaburgo miesto vietoje. Dinaburgo tvirtovės statyba buvo pradėta rengiantis Napoleono
puolimui. O 1812 metais dar nebaigta tvirtovė, iš esmės sėkmingai atlaikė ugnies krikštą. Tvirtovės užbaigimo laikais 1878 metais Dinaburgo tvirtovė jau buvo pasenusi ir liko paskutinė pastatyta bastioninio tipo tvirtovė visoje Europoje. Žinoma, vėliau, tai yra po 1812 metų, tvirtovė iš esmės tarnavo Rusijos kariuomenės garnizonui, daugiau negu 6000 karių. Pirmojo pasaulinio karo metu irgi buvo svarbus centras, o nuo 1920 iki 40 metų tarpukariu žinoma Latvijos armijos bazė. Antrąjį pasaulinį karą, kaip jau minėjome, jį išgyveno kaip vokiečių okupacijos vieta su buvusiu belaisvių lageriu ir getu. Taip pat reikia pasakyti, kad tvirtovės planavimo darbai prasidėjo iš karto po pirmojo abiejų tautų respublikos padalijimo, kai Latvija atiteko Rusijos imperijai. 1772 metais caras Aleksandras I išleido potvarkį statyti tvirtovę. Buvo tikimasi taip sustiprinti vakarinę imperijos sieną. Kaip jau minėjome, kompleksas užima daugiau nei 150 hektarų plotą su žvaigždiniu išdėstymu. Yra 8 bastionai, 6 ravelynai, 6 buvę kontragardai, apsauginis pylimas žinoma, grioviai ir gotikinės formos vartai. Apie vartus jau minėjome, pavyzdžiui, įėjimo vadinamieji Nikolajaus vartai. O apskritai pastatai vėlyvojo klasicizmo ir ampyro stiliaus. Einame apžiūrėti inžinierių arsenalą. Tai vienas įspūdingiausių ir svarbiausių Daugpilio tvirtovės pastatų. Jis buvo skirtas karinei inžinerijai, saugomi ginklai, amunicija, įvairi įranga, kuri buvo reikalinga tvirtovės priežiūrai, statybai ir žinoma gynybai. Pastatas akivaizdžiai išsiskiria dydžiu ir architektūra. Išties tai ilgas, masyvus, raudonų plytų statinys su ritmiškai išdėstytais langais ir itin storomis sienomis. O šiandien čia yra itin įdomios ekspozicijos, kitaip sakant, išties puikus muziejus. Pokario laikotarpiu iki pat 1993 tvirtovėje veikė Daugpilio aukštoji karo aviacijos inžinierių mokykla, rengusi specialistus sovietų karo aviacijai. Kursantai mokymuisi naudojosi naikintuvu MiG-25, kuris beje vieno lakūno pabėgėlio 1976 metais buvo nuskraidintas į Japoniją. Ten japonų ir amerikiečių gerai išstudijuotas ir po to grąžintas sovietams. O plečiantis mokymo įstaigai buvo be suderinimo nugriauti trukdantis istoriniai statiniai, o vietoje jų pastatyti standartiniai gyvenamieji daugiabučiai, kitaip vadinamos chruščiovkos. Kitaip sakant, sovietai darkė be atvangos, ką tik norėjo.
Na, einame toliau apžiūrėti dar vieną itin įdomų dalyką. Būtent čia įsikūrusi taip vadinama medicinos įstadė, yra medicinos istorijos ir kontracepcijos muziejus. Muziejus išsiskiria savo netradicinę ir netgi šiek tiek provokuojančią tematiką. Čia galima susipažinti su medicinos raida per skirtingus laikotarpius, tačiau ypatingas dėmesys, žinoma, skiriamas žmogaus kūnui, reprodukciniai sveikatai ir, žinoma, kontracepcijos istorijai. Na ir ekspozicijoje galima pamatyti įvairius istorinės medicinos prietaisus, anatominius modelius, senovinius gydymo metodus bei priemonės, kurios šiandien gali tiesiog atrodyti neįprastos ar netgi keistos. Na, akivaizdu, kad tvirtovė buvo išties kruopščiai suplanuota. Kaip jau minėjome, vieningas gynybinių statinių ansamblis išsidėstęs abipus Dauguvos upės. Kairiajame krante įrengtas prietilčio placdarmas, o dešiniajame pagrindinė tvirtovės dalis, vadinamoji citadelė. Krantus jungia medinis pontoninis tiltas, na, o pakrantėmis driekėsi apsauginiai pylimai nuo potvinių. Tvirtovė išties primena įtvirtintą karinį miestą. Ovalo formos teritorija padalinta į atskirus gana taisyklingus kvartalus. Tarp kvartalų įrengta kvadratinė 150 ir 150 metrų paradinė aikštė, kurią supa administracinių ir gyvenamųjų statinių. Jie apsupta šitų statinių. Virš aikštės buvo iškilusi taip pat dominuojanti 60 metrų aukščio dvibokštė barokinė bažnyčia. XIX amžiaus pradžioje ji buvo paversta stačiatikių cerkve. Na, o 1944 metais išties buvęs įspūdingas architektūros paminklas su ten įvarytais kaliniais tiesiog buvo susprogdintas. Taip pat pravartu paminėti ir meno centrą arba ir muziejų, kurį matome kaip tik kairėje pusėje. Centras skirtas pasaulinio garso menininkui Mark Rothko, kuris beje gimė Daugpilyje arba tuometinėme Dvinske. Na ir tai vienintelė vieta visoje Rytų Europoje, kur galima nuolat pamatyti originalius jo darbus. Na, mes neapžiūrėjome šio centro dėl laiko stokos, bet tikimės kitą kartą jį būtinai apžiūrėti. Nuo 2009 metų tvirtovės teritorijoje nuosekliai vykdomi tvarkymo ir atnaujinimo darbai. Atkurti istoriniai vidinių gatvių pavadinimai, atnaujinta statinių numeracija, na, o pats kompleksas pritaikytas lankytojams ir atviras turistams. Šiandien tai ne tik architektūrinis ar istorinis objektas, bet ir gyva kultūrinė erdvė. Tai vieta, kur galima patirti istoriją ne iš vadovėlių, o tiesiogiai, vaikštant senosiamis gatvėmis, stebint išlikusius pastatus ir atrandant skirtingas ekspozicijas. Būtent todėl apsilankymas tvirtovėje yra prasmingas. Iki kitų puikių kelionių.